nebuvau šiaip gyvenime, aš kietuolis kažkoks, niekada nesiskirdau, kad o, aš kietos esu, žinai. Buvau atlepausis netgi vieną, tai buvo kita mažiau, žinai, ir irgi labai kompleksavau. O kaip paskui išaugai tą, sustvarkė? Ne, ar darysi operaciją? Pasidarau, jo, tai vat plastinę operaciją norėjausi. Kodėl tu ten gale sėdi? Tiesiog nieks nesėdėjo, tai atsisėdau, patinka man šitą vietą. Ten sėdi kečiausi, tu nesi kečiausi. Supratau gan anksti, kad faina žmonėms žiūrėti į prastesnį už save. Kodėl tu toks prisimerkęs? Aš šiaip įtarų žmogus tiesiog. Sėdžiu prie balto lapo vieną, dvi valandas ir tiesiog pradedu jau savęs nemėgti, kad aš nejokingas, neturiu idėjų ir viskas baigt. Ir tada ateina tas hype'as kartais ir o, sėdam dirbam. Man atrodo, ten šūdas būduriuoja. Buvo toksiški santykiai. Jinai tiesiog su savo eksu susitikinėjo tiesiog, nes draugas geras, o jisai ją toliau mylėjo. Žiūrovai pradėjo tave matyti su mylimąja Rūta. Tai tu negėjus pasirodo. Ne. Ten šoka mano meilė, prie kurios, kaip matot, vėliau prisijungiu ir aš. Vėl šiukšlių neišneši. Aš labai naiviai tikėjau, kad aš galiu atrasti savo žmogų. Ir pavyko. Ir išlaukiau, vat, tos vienintelės. Tiesiog grožėjamės gamta. Darom tai vandens nenuleidu, nu visiškas paruščiai. O, nu ar tu gali patilėti ryškai? O kaip susipažinot su jo? Per programėlę iš raidės T, spėk. Kodėl tave labai sunervina, kai tave vadina sraigiumi? Jungiam kamerą. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Aš dar iki tūliko. Davai, bėgo, ne? Va, žinai, kur yra? Ne, vieną kartą bandžiau į materialistą ir neįleido manęs. Tai... į kairį ir laiptais į apačią. Gerai. Ir po dešinę bus tūlikai. Yeah. Ren, are you motherfucking ready for the new shit? Yeah. Ir dai viskas tvarkoj? Tvarkoj, puikiai pasisojau. Patūsinti, eini kažkur, tai čia, jeigu reiškia, bandė įeiti, tai reiškia... ir dar mano draugas čia didžėjus buvo, ir aš bandžiau čia įeiti, ir aš nežinau taisyklių tų, žinai, aš toks iškupiškia parsas berniukas ir tuksenu į tas juodas duris, kažkas žiūri prie mane tuksenu, įleis, kad aš jį per draugą ir tiesiog parodė. Net netidarė durų? Man atrodo, ne, ten, nežinau, ar matosi tai, bet prilindo ar... Tai sveikas atvykęs į vakarėlių meką, į prabangių vakarėlių centrą. Kaip čia tau jautiesi dabar? Gerai. Nu, aš esu buvęs klubuose, daug man jų nelabai mano dalyką, žinai, aš labiau toks bariuko. Pavyzdžiui, gerai, kokį bariuką pasakytum reikia eiti? Į kokius einu Vilnių, nežinau, ten dropsai, piano menų, vat tokie man patinka. O, labai gerai. Jo. Gerai, o tai čia štieva, Vilniaus gatvės visie, tai ne tavo jau, čia popsas, ne? Ne, tai aš matai, aš studentavimo, mano čia dalykas, kai iš Kūpiškio atvariau į Vilnių, reikia tai viską aš įvairiausius, žiūrėjau kur su LSP, tik tai euras būtų, o žinai, tenais medžiau ir tiesiog visus tos. Kaip fainai, geri laikai, ne? Jo. Klausyk, kaip dabar tau, jau įsigyvenai Vilnių, žinoma, žmogus esi. Jo, puikiai, labai patinka Vilnius man. Bet lyginiai su Kūpiškiu kartais. Labai sunku palyginti, matai, nu mažas miestelis ir Vilnius, tai nu tie palyginimai tokie, kad tiesiog gera dabar, retai grįžtų, bet gerai Kūpiškį grįžtų, nes ten labai ramu, labai tylu, ramu, žinai, mašinytė pasijėmi, gali ten ant 40 važiuoti lietai su muzika, bet tai ten, žinai, tos veiklos į Mario aikštelę atsistoji, prasuka, ten visą tročnyką, žinai, prasuka ir važiuoja į kitą aikštelę ežerą. Tiek ir tų veiklų, žinai, dažniausiai būdavo. Toks čia Akropolis, ne? Ja, aišku, yra ten dabar įvairiausių veiklų, šia ramagų ir panašiai, bet mano laikais tai ten, nu, žinai, baliukai, plotai ieškai. Niekada nebūtų, net ir tavo laikais, ar mano laikais, aš manau vis tiek, bet kokio atveju, jaunimo klausimas, nu, tu nevarysi 16, 17, 18, metų į klubą, kas ten tai, iš kur pinigų išis? Nu, pas mus būdavo šokiai, žinai, miestelio šokiai. Eidavai? Jo, eidavai. Būdavo tas irgi, kad gali malkų gauti, jeigu ne taip kažką pažiūrėsi kažkur. Kažkaip man nebūdavo, aš visai saugus jaučiausi Kūpiškį, visai pažinojau įvairiausių žmonių, bet nu, ten būdavo tas dalykas, jeigu tik iš šone kito kaimelio atvaro kažkas, nu, tai jau teleskopai, rankas jau, žinai, užtektavo tik tiek, kad iš kito miestelio ar kaimelio esi, žinai, ir viskas. Už tai gali gauti. Ja.
Klausyk, tu dabar esi žinomas youtuberis, turi virš 100,000 subscriberių, mm-hmm. kaip? 110 ar panašiai. Jo. Bet šiaip pastaruoju metu aš netgi labiau Instagram'e dabar mano dalykas. Nu va, ir tu toksai tavo perėjimas dabar buvo transitionas į Instagram'ą. Mm-hmm. Instagram'o tu dažai įvairiausius tokius jokingus į vėlgi reelsus, ar ne? Mm-hmm. Kada apskritai šitas, pavadinkim taip, žanras atsirado tavo gyvenime? Tu galėtum... atsisėdėjau kartais pagalvoji, blemba, aš padėjau kurti kažkius tai trumpus video arba skečius ten jau būdamas šulioj kažkokiai mm-hmm. klasėj dėl kažko, atsimeni? Jo, aš kažkaip mokykloj, nu būdavau, mokykloj būdavau visai savo klasėj, nebūdavau kažkoks liurbis tenais ir kuklus, bet kieme ten tarp rajonskų būdavau kuklesnis, tai mokykloj kažkaip drąsėjau su kiekvieną klasę. O ką čia kuklesnis? Turi minį, nebūdavo tas, kuris ten... Neįsišokdavau, tikrai, okay. jo, būdavo toks ramus, jo. Ir mokykloj, klasėj būdavo toks labiau, kur pajokauju, tam brandolį būdavo kažkokių vat, kelių klasiokų, bet ir su mokytais sutardavau. Ir kažkaip, nu, vat, ieško, aš visada kūriau kažką per gyvenimą, tai vaikystės piešiau, ten daug komiksų ir panašiai, ten animacinius filmukus ir taip toliau. Ir animacinius filmukus, kur tu verti tokius? Ar? Tokius darydavau irgi, bet per kompiuterį, žinai, ten bandydavau kurti, nu, ten tragiški būdavo. Taip, printindavai? Per programą, tiesiog okay. per kompą darydavau tenais frame by frame, ten toks, jo. Tai ir mokyklai tiesiog kažkaip reikėjo Lietuvos talentų daryti tenais, ne Lietuvos talento, mokyklos talentų, žinai, ten pristatyti kažką. Ir aš apsiėmiau filmuoti mūsų klasės ir aš ten kažkaip pradėjau labai reikštis iš komedijos pusės kažkaip, kad nu va taip padarom, parežisavau, nu ir gavos, kad mūsų klasė ten geriausiai pasirodė, visi ten krykštavo ir panašiai ir toks, o, okei, okay, man patinka ta emocija, kai kažką vat jokingo padarai ir gauni grįžtamą ryšį ir nuo to kažkaip, po truputį pradėjau link komedijos kažką daryti, bet vis tiek dar kūpiškai toks užsisukęs buvau. Mm-hmm. Nes nu, visi nepažino manęs kaip juokdario kažkokio ar panašiai. Tiesiog būdau paprastas bičiukas. Mm-hmm. Ir į Vilnių, kai išvykau, gal buvo toks kažkoks perverslans vidinis, toksai biški laisvė, kažkokį įsilaisvinimas. Ir pradėjau ten su dantamo laikais jau labiau kažkokius video daryti. Ir pradėjau drąsiau elgtis ir prieš kamerą, tik norėjau kažkaip atsiriboti nuo kūpiškio žmonių, auditorijos, norėjau, kad tiesiog kiti mane matytų, nes jie nepratė manęs tokią okay. matyti, žinai, jo. Tu buvai tokia nauja, šviežias gūsis, teoriškai, mm-hmm. ne? Klausyk, bet iš karto pasirinkai labai gerą kortą, visi, taip yra, kaip čia, labai tie būna lovable, nieks, aš atsimenu, kai mes pradėjom dirbti duše televizijoje, žinai, mm-hmm. mums, Rytis Zemkauskas pasakė, kuo jūs būsit, bandysit protingiau atrodyti? Arba labiau eruditai, nors tokie nesate telike, žmonės jūsų labiau nemėgs. Ko jūs mm-hmm. būsit paprastesni, nevaidinsit, ar bandysit, mm-hmm. ar būsit kvailesni už kitus, žmonės tokius mėgsta. Jo. Man atrodo, kad tu pasirinkai tą kortą, kad būti toksai mm-hmm. truputėlį nežiniukas, pasimetukas, ar ne. Kaip va šitas va momentas atėjo? Kada tu supratai, kad čia yra geras geimas? Nes, tarkim, kažkam tai turi paaiškinti, mm-hmm. aš kaip suprantu, tau tai pačiam atėjo natūraliai. Mhm. Jo, aš kažkaip nebuvau šiaip gyvenime, aš kietuolis kažkoks, niekada nesiskirdau, kad o, aš kietos esu, žinai. Man ten daug kas nesisekdavo, nei ten sportai kažkokie ir panašiai, tai tas personažas kažkuria dalim esu aš. Mhm. Tik tai maža dalim, žinai, mhm. tikriausiai. Ir kažkaip sąmoningai gal ir vat rinkausi tą variantą, kažkokį supratau gan anksti, kad nu, faina žmonėms žiūrėti į prastesnį už save, žinai. Mm-hmm. Nu, ir toks, pasidariau tą vaidmenį, kažkokį vieną kitą video, jaučiau, kad man gerai sekasi vaidinti, man patinka, ir labai žmonėms patiko, jo, ir kažkaip tada pradėjau jau labiau tą naudoti, ir taip išaugo, kaip dabar nemažai žmonių galvoja, kad va čia mano vienintelis personažas, ir galbūt netgi, kad aš toks esu realybė, žinai, kas nėra tiesa. Skaudina tas pavyzdžiui Ne, bet tiesiog nu, keista, nes atrodo, nu, žmonės galėtų kažkaip suvokti, kad nu, gerai, čia esu toks vaidmuo, bet po šituo visas scenarijus išrašytas, visi sprendimai, aš žiauri rimtai tai žiūri, aš viską labai apgalvoju, iki ten smulkių detalių, kad ten garsiuką kažkokį išleis ar panašiai, žinai, nu, ten viską apgalvoju, ten struktūriškai, kaip ten veiks finalas, kaip gali veikti ir panašiai. O žmonės galvoja, tas tai... Jo, atrodo labai paprastai, jo, viskas veiks. Bet kodėl taip yra? Nes būna netgi, žinai, kaip su filmo arba serialo personažas. Mm-hmm. Tarkim, jeigu personažas būna neigiamas arba blogas žmogus kine, mm-hmm. kadre, paskui, tarkim, jo žmonės gatvėje sutikė nemėgsta. Mm-hmm. Aš ten man tu blogą emociją sukėlė, tu ten nužudėjai kažką arba ir blogas. Taip, taip. Žinau, kad tu blogiukas, pavyzdžiui, žinai. Taip. Nors žmogus ten geriausias, kiek mm-hmm. įmanoma. Ja. Kaip tu galvoji, kodėl nėra va, to tokio supratimo ir atskirties? Gal žmonės ir nenori tavęs pažinti kaip tikro?
aš labai retai save rodau tikrą. Tai nu, čia dabar šita laida galbūt yra, kur kažkiek gali pasirodysiu, bet aš tiesiog į kelių turinį, ar ten būtų Instagramo stories ar kažkas, nu tiesiog per daug tų rimtuolių yra. Žinai, ir aš galvoju, ko man pačiam trūksta, ko aš norėčiau matyti Instagram ir kažkur, tai aš pats pasidarau tą, kad tiesiog nu, tarp tų visų fake tobulų gyvenimų ir rimtuolių, nu, aš tiesiog kažkokį shit postą įmetu, kažkokią nesąmonę, žinai, darau ir į vaidmenį iššokstu, man tai patogiau ir tiesiog kažkokias nesąmonės darau ir tada žmonėm tikriausiai atrodo, kad aš kažkuriem žmonėm, kad aš visada tiesiog esu toks. O išjungęs kamerą aš būnu paprastas vyrukas. Normalus berniukas, kaip sakau. Ja. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Dokš kažką dar geresnį. Oi, krūmas kažkoks. Gerai, kas čia? A, čia tikrai ne auskarai ir tikrai ne šluota. Čia mano draugai yra. Baltagas. Odinis. Čia yra flogeris Tabuma. Flogeris Tabum, kurį galite labai lengvai nusipirkti. Fantazijos.lt. Primenu biškio aštunkoji. Nenustok žaisti. Fantazijos.lt. Tu esi tas profesijos guru, man atrodo. Visi nori būti dabar youtuberiai, ar ten geimus transliuoti, ar jokingus video daryti, ar ten iš kelionės visokios, ar panašiai, plus Instagramo irgi jokingus video, kažką tai rodyti, gauti už tai pinigus. Kaip tu įvertintum dabartinę šitą profesiją? Žinai, jinai ir turėtų būti siekiama, jaunimu jo siekti, daryki daugiau kontento? Jo, aš paskatinčiau, kad jo daryki daugiau kontento, bet mano pradžio varikliukas buvo ir ką vat, galėčiau kažkaip kitiem pasakyti, kad nemanau, kad labai gerai pradėti nuo to, kad aš tiesiog noriu būti populiarus. Žinai, nu, mano intencija buvo, kad nu, aš lyg ir jaučiu, kad kažką galiu duoti žmonėm, tai primityviai sakant, tai gera emocija. Nu, vat, žinau, kad galiu prajuokinti kažkokią dalį žmonių ir nuo to atsispirdamas kažkaip jau link to ir tas populiarumas šone atėjo. Tai kažkaip, nu, neforcins tavęs, kad tiesiog nori labai čia daug Instagram'e follower turėti, pagalvokit, ką norit parodyti žmonėm, nu, ar turit ką parodyti. O ką tu, kaip tu įsivaizduoji, tai žininkai būna žmonės, sako, blem, Instagram'e čia visi pinigai, va dabar darysiu reelsus, užsidirbsiu šaibų. Kas tave skatina toliau kurt naujai eiti į priekį? Labai paprastai tiesiog meilė komedija yra tas dalykas. Ir aš tiesiog, ji nedingsta, aišku, kartais trūksta motyvacijos ir panašiai, nu, bet aš tiesiog labai stipriai į tai lindęs, man labai įdomu, aš nuolat domiuosi, aš eksperimentuoju kažkiek. Domiesi kom, komedija, kas yra domėjimasis komedija, pavyzdžiui, žiūri ten stand-up'us? Esu šiaip ir ten paskaitęs knygų komedijos ir panašiai struktūriškai, kaip ten viskas turėtų veikti. Ir šiaip pagrinde kitus kūrėjus žiūri, pažiūri kaip žiūrovas, bet pato pažiūri nagrinėjai, žinai, kad būtų naudinga. Kaip kas, kodėl veikia ir panašiai, jo. Kaip daryti. Tai man labai smagu tiesiog prajuokinti žmonės, tai aš tiesiog visada labai rimtai tai žiūriu ir mane motyvuoja. Kaip atrodo tavo darbo diena, pažinai, mes turėjom kelis intervus, pažiūrėjus su Hebra, iš komedijos, žinai, kalbėjomės, kad jie atsikelia, pavalgo ten ar pasportuoja, ir kaip į darbą eina į raitinimą ten kažkokį, tarkim, ar ne. Kokia tavo rutina yra? Ar tu atsikeli, pažadi kompu, ten pačilini, pavalgai, užsiskaitin voltą, žinai. Yeah. Blem, gal va taip padarysiu šiandien, žinai. Ir susifilmuoja to viskas paprastai. Jeigu nėra daug įsipareigojimų ir man leidžia, tai aš renkuosiu neforsinti to. Nes man visada buvo sudėtinga, kasdieną sės daug rašyti, nais, ir va, aišku, tai rekomenduoja visi kurieji ir taip reikėtų daryti, tai naudingai. Pumpuota raumenė, ne? Jo, bet man kažkaip sunku, aš tiesiog greitai sėdžiu prie balto lapo vieną, dvi valandas ir tiesiog pradedu jau savęs nemėgti, kad aš nejokingas, neturiu idėjų ir viskas baigta. Tai jeigu pavyksta, aš pailsiu tiesiog, nu, vat, pageiminu, bet ką darau, tiesiog gyvenimiškus dalykus, ir tada ateina tas hype'as kartais ir, o, sėdam, dirbam. Tai seniau, kai nebūdavo įsipareigojimų, ten kažkokių darbų, reklamų ir panašiai, tai ir būdavo, kad aš tos mūzas tiesiog ieškodavau. Tai būdavo ten kartą į 3 mėnesius video įkeliu ten į YouTube'ą, į mėnesį kartą ir panašiai. Ir jo, tai tiesiog laukdavau idėjų, dabar dažniau reikia jas kapstyti iš kažkur. O kaip dorojasi su, pavyzdžiui, neigiamais komentarais, su heitu visokių, pavyzdžiui? Aš kažkaip pačioj pradžioj, nu, tikrai buvau toks kuklus, uždaras ir, nu, tikrai atrodo, negalėčiau taip lengvai susitvarkyti su heitu, bet ir aš norėjau, kad žmonės pamatytų ir, nu, įvertintų, aš tikėjau, kad čia yra kažko mano toj komedijoj, toj pradžioj. Tai aš netgi tokiais nejaukiausiais būdais darydavau, Facebook'e dar tai kurdavau tuo metu, net ne YouTube'e, o Facebook'e.
į kitas grupes Facebook'o kyšdavau savo video, žinai, parodžimą. O tenais, nu, kur, tipo, ten surija iš karto. Mašinistų grupai, tu ten, jo, į BMW. Niekas tik samtiems ir panašiai, žinai. Jo, į mes kaudynę, tipo. Tai, ir? Jo, jo. Nu, tai ir ką, kapodavo, sudėtinga tave? Būdavo, jo, aš ten pavyzdžiui su vienu kambarioku studentu, nu, mes dviese darydom tos video ir ties kažkurio momentu jis toks sako, nu, bet tai ką, čia visada po 200 laikų rinksim, nu, čia niekur nėra kelio. Ir aš niekad nepaleidau to, aš toliau bandžiau, aš tikėjau, dirbau ir kažkaip... Ne, dėl laikų darydavo, kaip suprantu. Jo, sakau, kažkaip pavykdavo, nežinau, realizuoti save. Lurino, tu esi Safas, taip tave kreipiasi ir vadina visi, ir visiems labai aišku. Kodėl Safuelis, Safas, ką iš vis čia reiškia? Šiaip prasta istorija, tiesiog pats susigalvojau savo kličką. Aš tiesiog mėgdavau loginius žaidimus per kompiuterį ir tuo metu ufonautą kažkokį ten žaidimą žaisdavau. Ir tada prasidėjo Runescape Lineage laikai ir aš tenais, kai reikėjo loginą susikurti niką, tai aš susikūriau XUFASX, tada prisidirbu kažką per geimą, kur tenais mane medžioja, tai apsukau UFAS į kitą pusę safų gavas. Ir tada video gagos dar laikai atėjo ir galvojo, reikia kažkokio normalesnio nyko. Tai iš to sofų į safas pavirčiau. Tai tiesiog pats pradėjau, ne tik, kad pats pradėjau savę vadinti, bet pasivadinau taip video gagoj, pradėjau ten video kurti ir pradėjo kiemę vadinti tiesiog. Safas, ar ne? Ir kažkaip prilipo ir niekam nėra klausimų, kažkaip tiesiog safas. Neplanuoji pasikeisti? Safas Zmejauskas. Tai yra netgi mano vienas draugas po daug metų man tiesiog parašė, palauko, tai tavo pavardė ne Safas, iki tiek, žinai, yra tikrai žmonių, kur galvoja, kad aš Safauskas, žinai, ir kažkas. Ai, Laurinas Safoliauskas. Jo, jo. Nes turi pastatyti, turėtų būti sakartveliška pavardė, tavo šaknis iš kur yra? Lietuvaitis. Lietuvis tu esi? Jo, jo. O nėra pastatyti kokiu nors gruzinu ten? Nu, lyg ir ne, bet neišsityriu. Ne nes, nu, pagal barzdelę galėtum pasakyti, kad... Galimu. iš kalnų lygumų. Mėgstu finkalius. Senė, kas jau nemėgstam. Klausyk, kai mes, ačiū to labai už video, buvo faina, kad pirmi komentarai buvo Safuelis savo stilium, žinai, sako, padarė video, gavom labai daug klausimų visokių tai. Grigenaitis klausė, kodėl tave labai sunervina, kai tave vadina sraigiumi? Jungiam kameras. Ne, šiaip čia labai durnas bairis, bet man šiaip labai jokinga, toks absurdiška tokia komedija, tai tiesiog iš tikro kažkas kažkur man parašė, pakomentavo, kad tu esi sraigius. Ir man tai buvo keista, tokia nesąmonė, bet jokingis skambantis žodis. Ir aš įsikėliau tą komentarą ir kėliau story, labai pykdamas purslais visas, kur spjaudaus. Aš nesu sraigius, atsiknyk, kodėl aš sraigius, aš žmogus esu. Atiduok modemą. Ir aš galvojau, jo, ir aš galvojau, pasijuoksim, visi, jo, parašys man, kad sraigius, ir po dienos dviejų naiviai galvojau, kad ir pasibaigs. Bet iki šiol visi visur komentuoja ir aš jau buvau kažkaip pat. Prisidirbai pats. Jo, jo. Kalbant apie komentarus ir apie apskritai žaidžiamumą, ar tu, tarkim, jautriai reaguoji į žmonės, kurie bando tave įžeisti komentarais? Nes kartais pasako ne tik tai nuomonę apie video, tokia kažkokia, nu nežinau, konstruktyvą, jūs nepavadinsi, patiko, nepatiko, pasako. Žinai. Bet būna kas nors specialiai bando įžeisti, nukopinta idėja. Čia, žinai, nors kaip tu sakai, blembas, sėdėjau, rašiau ir panašiai. Kaip tu tokiu suvirškinė? Aišku, dominuoja tie sausiausi primityvus hate komentarai, tai kad duchas, tu lopas ir panašiai, žinai. Nu čia bazė. Jo, jo, tai nu, viskas čia okay, su tais tiesiog gali užblokinti ar panašiai, bet tiesiog nereaguoja. Konstruktyvios šiaip nėra, kad per daug gaučiau, bet jo, būna tokių užsamesnių kažkokių komentarų ir irgi per laiką išmokau kažkaip. Nu, okay, nemalonu, nuryji tą piliulę, tiesiog pagalvoji, ką tu gali pasimti šito komentaro naudingo. Nu, gal tikrai, gal gera ta kritika, žinai, tiesiog, nu, kažkaip pavyksta, aišku, nemalonu, bet pavyksta susiturėti kažkaip. Didelė labai motivacija yra iš dominuojančių gerų komentarų, tai aš tiesiog, nu, kažkaip irgi logiškai bandau pasverti, kad, nu, tai vis tiek daugiau aš prajuokinu, pralinksminu žmonių, negu suderzinu, žinai. Ir šiaip dažnai tie pikti komentarai irgi dabar išmokau į tai žiūrėti, kad, nu, čia jų pralaimėjimas yra ne mano, žinai, nu, tiesiog, nu, reiškia, jie nelaimingi, nes aš nesu niekur parašęs blogo komentarą, žinai, ir toks atrodo, nu, tai tu turi, reiškia, kažkaip nelaimingas sėdėti ir purslus mėtėti, žinai, ant kažkokio. Jo, pykčio vidutė. Jo, labiau kaip komedija, kuri, nu, tarsi, tai yra žiauri subjektyvu, bet, nu, tai gerai, nejokinga viskas, keliauk toliau, žinai, jo. Nu, toks aš negaliu sakyti. Bet aš sakiau nejokinga, žinai, kur būna žmonės susikabina. Ir viskas, okay, tai normalu, kad tau nejokinga, bet, nu, tiesiog.
Lotion.lt. Kokybiška kosmetika už gerą kainą. Agne Vainienė klausė tavęs. Lauriuk rašo. Mokyklos laikais autike buvai galiorka. Ar pirmoji eiliai su mokytojais? Pažįsta žmogus tave, ar ne? Ne, tiesiog. Ne. Čia tiesiog esu video padaręs apie irgi tokią nostalgišką, apie mokyklos ekskursijas, tai ten galiorka, žinai, buvo apie tai viskas. Jo. Kuris tu labiau? Aš kaip ir, kaip ir mokyklo, kaip ir visur būdavau, ne galiorkinis, bet dvi eilės nuo galiorka, žinai, okay. Toks irgi į galeką truputį. Kur va ta? Ar ne, kur tu tas atsisukdavai nuo kėdės ir žiūrėdavai, kas vyksta, pasimėgodami. Kur jeigu koks buteliukas neįdavo, žinai, tai ateidavo iki manęs. Išlysdavo tą ranką, tipo. Okei, o šulioj, klausyk, turėjai problemų su bulinimu, pavyzdžiui? Žilvinas Mikštys klausytės, ar buvai bulinamas mokykloje? Ne, šiaip aš vat bandžiau, galvau gal užslopinęs esu kažką, žinai, ir panašiai. Bandžiau kažkaip galvoti, bet ne, kažkaip visai laiką, sakyčiau, buvau ir mokykloje ir kažkaip nebuvo jokių pykčių ir klasėje, ir su kitom klasėm, tai viskas būdavo tvarkoje. Nors aš pats viduje išgyvendavau be patyčių, bet savo dalykus, ten auglystė buvo labai spaguotas, labai kompleksuodavau, tenais visus tepaliukus, ten mama pripirkus buvo viską, bandžiau visai ten teat banglas buvo užslėpiau. Buvau atlepausis netgi vieną, tai buvo kita mažiau, žinai, ir irgi labai kompleksavau. O kaip paskui išaugai tą, sustvarkė? Ne, ar darysi operaciją? Pasidarau, jo, tai vat plastinę operaciją norėjau. Turėjai plastinę operaciją, prašau, ką Safas pasidaręs, papus ar ausis, atspėkit. Okei, kiek tu buvo metų, kaip pasidarėjai? 12, man atrodo. Bet čia labai tėvai mane stumėjo, tai nes numatė, kad man nefaino, tai aš tos ilgus plaukus dėl to. Dabar atrodo, dabar, nu, din, būtų okei, žinai, bet tuo metu man kažkaip buvo visas skirtinumas, kaip sakei, man galėtum apžaisti, žinai. Jo, jo. Bet tada, kai, aš manau, kad įprasta būti kaip ir visiems, žinai, man tada. Turėjai kažkiu tai, pavyzdžiui, nu, kaip tu sakai, užaugindavau ilgesnius plaukus, tai vadinasi, tu pats tą pastebėjai, o tavo draugai pastebėdavo, pažymėdavo šitą momentą? Tai vat sakau, kad kažkaip neatsimenu, kad jie man sakytų, vat kažką, nu nelabai. Tai draugiška, draugiška šalia buvo. Ir aplinka, jo, šiaip kažkaip nebuvo kažkokia. Justina klausė tavęs, esi kilęs iš Kupiškio, apie tavęs sklando kalbos, kad esi uždaras, kuklus žmogus, nekrintantis visiškai į akis. Tai iš kur ta drąsa prieš kameras šitaip pokštauti? Šiaip, jo, įdomus klausimas. Yra to, esu kažkiek uždaras, kuklus ir ten Kupiškio laikais gal labiau būdavau, bet irgi tam tikram burbule, tai savo klasį, tarp savo draugų, ten aš viskas okei, žinai, būdavo drąsus. Įprasta tai buvo, jo. Bet sakau, būdavo kieme, ten vat savo rajone, nu nelabai toks jaučiausi savo vietoj, tu toks buvo uždaresnis. Jo, bet ta drąsa daryti video, tu turi 115 tūkstančių ten YouTube subscriberio, ar ne, tai čia jau nebe klasė yra, žinai, tai net nebe kiemas. Nu, čia didžiulis miestas, pavadinkim taip. Jo. Ir tos vidinės drąsos, čia turėtų būti vis tiek kažkoks pasitikėjimas savimi, ar ne? Nu, vat, kažkaip tą pasitikėjimą išmuša būtent tas didelis noras kurti ir parodyti, kad kažką galbūt vat, faino galiu sukurti. Ir kažkaip ir tie personažai, man tai kažkokie vis atsirasdavo, kad man galbūt būdavo geriau taip pasislėpti po personažu kažkokiu, žinai, kad personažas gali daugiau leisti savo, žinai, ir aš toks atsiriboti nuo kažkokio įprasto savęs ir kaukę kažkokią, žinai, užsimesti ir tada gali laisviau kažkaip tenais performinti ir panašiai. Šarūno klausimas yra, ar pradėjai jokauti dėl sunkios vaikystės ir nepritekliaus, ar tai buvo tiesiog tavo pašaukimas? Kaip labiau vertinim, į kurią pusę? Labiau gal iš pašaukimo, jo, tai vat kaip minėjau, jeigu tai per visą gyvenimą daugiau mažiau kažką kūriau vienai par kitaip, tai kažkaip, nu, vat, niekad nebuvau nustojęs kažką kurti, žinai, vat, kad ir kaip tai abstrakčiai, žinai, skamba, bet, nu, jo, ir kažkaip nebuvo nepritekliaus, nebuvo tikrai daug pinigų, negaudavo, jeigu panorėdavau ten labai kažkokias triukės, žinai, fainus ir panašiai, bet nebuvo kažkokių tokių tikrai. Bet, reiškia, kamerą turėjai, tai jau čia, kompakt, kamerą turėjai, tai... Nu jo. Vat šiaip geras klausimas yra apie, kad komedija gali būti tam tikras ginklas. Kad, okei, kaip tu sakai, draugai pažvengia, bet ar buvo iš panų kažkoks tai susidomėjimas didesnis? Gal kažkiek. Tai čia nebūtinai, kad jeigu šnekant apie tą pradžią, ten dar labiau mokyklos laikus ir panašiai, tai atsiribuojant nuo
tos būtent video kūrybos, bet apskritai komedija, vat pajaučiau, kad nu blemba čia rimtas ginklas. Mm-hmm. Gali su komedija žymiai lengviau eit per gyvenimą, tai mm-hmm. ar kažkokie sunkumai ir panašiai. Ir iš visokių nejaukių situacijų, nu dažniausiai žmogus renkasi juokauti, tai ir man ten ar prie kažkokių kietuolių, ar prie panų, nu aš rinkdavausi bojeruoti. Ten šokiuose Nu, nemoku šokti, man nėra jaukų, žinai. Tai aš negaliu ten kažkaip kietai šokti, o čia kaip, nežinau, kaip materialistėje šokčiau, žinai. Nu, taip, aš, man sunku. Aš tai žinau, man atrodo, čia labiau visi prie baro stovi. Jo, jo. Tai, tai, ar tada tu baro atsistojęs, varytum šitą? Irgi tuo, tada rinkdavus kažkaip šmaikščiai šokti ar kažką daryti, žinai. Nu, vat, kažkaip eidavau per tą, aišku, tai Žodžiu, tu patinkdavo matyti žmonių šypsenas juos prajuoti. Jo, jo. Tai nėra tikriausiai labai seksualu, žinai, dažniausiai, bet Nu, prieidavau iki laižiako kažkaip. Datraukdavau. Yeah. O klausyk, kada tu pajutai, kad kažkuris tai video jau taip hitino, kad, sakykim, nu, ar atpažįstamumas atsirado, ar tam tikra frazė kažkokia, kurią žmonės kartodavo tau. Kuris video buvo tas toksai, kai tu supratai, kad didėja tavo, nežinau, mm-hmm. gale, galimybės, matomumas? Mhm. Nu, aš visokių buvau iš pradžių ten pridaręs video, ten daug užhaidinęs ir panašiai. Ir jau rinkausi kažkokią auditoriją, bet nebuvo kažkokio staigaus tokio šūvio į viršų, bet buvo vienas vat, video penktokų muštynės, kuris dabar turi milijoną peržiūrų. Tai buvo irgi labai mano pradžia ir tenais vat, atradau tą dalyką žaisti ant nostalgijos. Žinai. Mm-hmm. Ir kai supranti, kad man dabar tai yra juokinga, žmonėm nostalgiška, bet ir dar vaikam dabar aktualu, žinai. Mhm. Tai toks labai apie daug žmonių. Ir tą pasidariau tuo metu nesuvokdamas, kad čia taip apriept galiu daug auditorijos. Ir tasai šoko į viršų, ir ten frazė yra duchas iš penktos C, kur va ta frazė būdavo tokia, kur jau labai ėjo visur. Bet čia viskas real life toks, man atrodo, mhm. žinai, kur būna. Nu, čia viskas yra tavo patirtis, ar ne? Turėjai muštinių kad nors mokykloje? Aš mokykloje vieną kartą, ne pačioje mokykloje, bet mokyklos laikais esu gavęs į liustrą vieną kartą. Už ką? Kad tiesiog šokdinau paną ir aš net nežinau, kad jisai buvo suplanavęs tą paną kabin, žinai. Tik bet suplanavęs. Jo, jo, kur aš nežinau jo planų, žinai. Tai vieną šovė man. Tada, jo, vieną kartą dar esu irgi kažkaip nepatikau vienam baliai, vienam tenais bičiukai. Nors šiaip nekrentu aš į akis ir nu, nesu tikrai konfliktiškas, bet kažkaip irgi man ten iš galvos dėjo į nosį. Tai irgi toks niuansas. Esu pats trenkęs kartą. Už ką? Už panelę. Irgi? Jo, jo. Irgi. Nes tu planavai ją kabinti? Ne, ten jau buvo mano panelė. Ir jinai buvo kažkokiam ten baliukė ir jos eksas prie jo lindo. Ir jinai man kitą dieną pranešė. Ir toks, viskas, aš turiu padaryti tai. Aš vyras, žinai, prie mano panos lindo. Gerai, tai pasikvietėm pas ją į namus jį, nes jie pažįstami. Ir jisai atėjo ir ten jau atsiprašinė. Ir man galvoje tik tai, kad Laurinai, čia ta bus pirmas smūgis gyvenime, dabar viskas, dabar va čia bus tas dalykas. Ir aš vieną iššovau ir jis tęsė sakinį, net nesustojo, žinai, ai, čia, rimtai, aš net negirdžiau, kas sako, rimtai, čia va, tai viskas, ką aš galėjau. Ir tada dar sukupiau, žinai, į pavarį ir antrą tada šovau, tada jau biškiai žandikulis ten pavaikščia. Ja. Ir tu taip, aš įsivaizduoju, kaip jis panašnekas, jis, jisai stovi ir tu per petį jos, žinai, yeah. peršakas kažkur per šoną. Jeigu mums nelaikytų. Jo. Tavo laimė, kad tarp mūsų panas stovi. Yeah. Myrės kitai būtų. Ok. Yeah. Ir kaip baigė situacija, ne šokais atgal? Ne, ne, ne. Nu, jis buvo pasėmęs tokį vaidmenį tuo metu, kad aukos. Jo, jo. Viktorija RM klausė tavęs. Koks tavo išsilavinimas? Aš audiovizualinę kūrybą studijavau. Čia kolegijai privačioje. Ja. Ir? Baigiai? Jo, jo, baigiau. Nu tai aš labai nežinau, ką rinktis ten 11-12 klasėje. Ir tuo metu pradėjau jau truputį tenais vat video kažką daryti ir galvoju, okei, okay, aš nieko daugiau nesugebu. Aš nieko nesugebu ir nežinau, ar režisūra mano dalykas gali būti ar panašiai, bet nu, gal kažką galima bandyti, žinai, su tuo, su filmavimais, vat, su scenarijaus rašymu, su kažkuo. Ir tiesiog vat, pasirinkau, buvo mažai ten pasirinkimų tuo metu ir tiesiog ten studijavau, tai viskas daugiau mažiau buvo į temą. Nieko gal ten per daug nepasiėmė iš ten, vis tiek daugiausia buvo iš asmeninių kažkokių paskatų, nu kažkaip domėjausi pats, vat ką nori išmokti. Jo. Neplanuoji klausyti, kai būna, žinai, susišvečia tam tikram amžyje pas Hebra, kad taip pat nori išvažiuoti užsienį kažkai stažuoti, pasitobulinti ar panašiai. Ar tu jautiesi, kad tu savo rinkoje, savo lygį jau
užsitikrinęs pozicijas ir tau čia reikia keisti nieko. Nu, aš kažkaip linkęs tikėti, kad šiuo keliu ir galiu keliauti toliau, gal kažkaip įsišakos eigoj, bet manau, kad atradau savo dalyką ir čia maksimaliai esu patenkintas tuo. Tai sunku galvoti apie kažką iš šono. Aišku, būtų protinga galvoti apie kažkokį, žinai, tiesiog side variantą, jeigu nepavyktų. Ne side, bet, upgrade kažkokį, žinai, visą laiką gerinėsi variantą. Mm-hmm. Aš taip, galvočiau. Čia nėra, žinai, būtina ar privaloma, gali pat savo problemų pridaryti. Žinai, kaip būna, pradalysti meną tada kažkokį, dings tada komediją, nebejokinga, tipo. Jo, bet vis tiek kažkokios, jeigu ir yra mintis, tai... Maždaug tam rate vis tiek sukasi. Su tai, galbūt būtų, žinai, filmai, ten vaidyba ar panašiai, teatras, kažkas tokio, vat ta pusė man domintų, galbūt, okay. Tai, vat, žinai, čia jeigu išneikėt kažką į tolį, kas būtų faina. Donatas klausė, iš kur įvarandi vidinio pasitikėjimo savimi? Skirtingai man ta drąsa išsimėto, ta prasme, kur tikrai kartais galiu aš vat įeiti krūvą žmonių, žinai, man kameros susijungia, aš puikiai jaučiuosi, aš vat irgi tada kažkiek įjungiu personažą, kažkiek mažiau, daugiau ir tada galiu daug sau leisti tenais vat viešai šnekėti ir panašiai, bet į registratūrą paskambinti negaliu, žinai, tas yra vat tokiu. Ir to pasitikėjimo savim tai irgi, būna dienų, kur labai nepasitikiu, būna vat kažkas pasiseka ir galvoju, ai, tai vis tik aš dar turiu paraką, žinai, viskas važiuoja toliau. Turiu daug nerimo, overthinkingo ar panašiai tokių dalykų. Nerimo, kaip jau tokios psichologinės problemos perinančios į fizinę, ar nerimo tiesiog, kad tu pergyveni, nes laukiu atsakymų iš urologo? Ne, toks jau per nelyg didelis nerimas, psichologiškai jau toks, kur jau kartais, ne tik, kad paralyžuoja, bet trukdo man, žinai, darbam. Turėjai problemų rimtesnių su tuo, pavyzdžiui, kažkui tai, nežinau, žinai, kaip būna nerimas toks prasideda, kad, tarkim, ten išmuša prakaitas karštis, ten temsta kys, ten, ar, nežinau, šiurpuliai, nuo šalčio kokio nors. Kažkaip, vat, čia smagu, kad nepavyko dar nukeliauti iki panikos atako ar panašiai, bet taip ant ribos, jau matau, kad gali kažkada ateiti. Dabar tai vis tiek, tiesiog dažniau nueinu iki paviduriavimo ar tiek, žinai. Prieš einant į sceną, prieš čia viduriavai, prieš čia ateinant? Ne, nemanau. Ne, gal laisviau šiek tiek buvo, viskas varko. Nahalnik Vatkin klausia tavęs. Nesuprantu, kada rimtai šneki, o kada jokauji. Pakalbėk, ką nors rimtai. O klausyk, žiūrėk, iš tikrųjų, kada žmonės gali atskirti tave, kada tu čia esi iš tikrųjų nuoširdžiai, sakau, kada tu jokauji. Kaip tu manai? Tu tavo panagį atskiria, ne? Kada tu... Jo, tai aš su pana šnekėjau kartą apie tai. Ir jinai sako, šiaip aš normalus ir labai rimtas žmogus, tai žinai, kasdienybėj. Aišku, mes daug labai jokaujam, bet sunku kažkaip kartais atskirti žmonėm, aš tą įsivaizduoju. Ir, matai, sakau, mano visas tas turinys, yra arba personažė, arba tiesiog, aš tiesiog komediją darau. Tai, aš nerodau per daug asmeninio galbūt gyvenimo ir nešneku per daug rimtai, nes, ne apie tai esu. Aš tiesiog savo susigalvojęs kažkokią misiją, nemisiją, kad tiesiog linksmą turinį kelti ir viskas, tai tas rimtas, žinai, kažkoks rimtuolį būti man tiesiog nelabai. Tomas tau turi klausimą. Savo komedijoje tu pagrindė naudoji tik tai vieną personažą, kurį mes matome visuose tavo video. Ar nebijai, kad jis žmonėms gali atsibosti? Kodėl nebandai kitų personažų? Čia kaip ir prieš tai šnekėjom, yra tas kažkoks pagrindinis galbūt vaidmuo, kur... aš pajaučiu, kad jisai veikia ir kad daugiausiai peržiūrų video sulaukia yra su tuo personažu. Ir, ganėtinai paprasta, ne, atrodo, tai jeigu veikia, jeigu žmonės vis tik čia labiausiai kažkaip tapatinas ir jiems čia jokingiausiai įdomiausia, tai aš kažkaip pernelyg kažkaip ir neskubu nuo to bėgti, bet man yra tas vidinis, kad aš kažkaip stengiuosi dažniau nuo jo kažkaip patitolti ir kažkaip parodyti, kad esu universalesnis, kad galiu įvairiausių vaidmenų turėti. Ir šiaip, nežinau, kažkaip pastaruoju metu, paskutinius metus, tai netgi taip, jeigu imt žiūrėti ant mano reelsus, Instagram ir panašiai, tai tikrai nėra, kad dominuoti tas vaidmuo. Aš kažkaip dažnai yra tiesiog atstovi tiesiog komedija iš savęs, iš scenarijaus kažkokia vatidėja komedijinė, tenais plotvistas kažkoks ir panašiai. Tai... Aš žinau, kad viškičytas čia yra man jau, nes aš žinau, kad labai gerai veikia tas, bet aš pasitikiu savim tiek, kad žinočiau, jog galiu tikrai ir kitus vaidinti. Tu kaip tikras vyras, žinai, kaip sako, kam taisyti tai, kas ir taip veikia, ane? Tai tu kam čia išladinėti naują dviratį, tu važiuojam dabar iš to, kol suvaiš.
Aš pats, kai ten žiūriu kažkokios kitus kurėjus ir matau, kai visiškai vieno braižo viskas yra. Jo. Vienas kažkoks akcentas ir tik tai tą milkina. Tai irgi atrodo, nu okei, okay, ką dar gali parodyti. Bet aš manau, kad visai... Sveikia, bet ponas Bynas ant to pastatytas yra. Mm-hmm. Ponas Bynas yra vieno teoriškai tipažo, toks kažkoks keistas nežiniukas. Tik tai situacijos pasiskiriasi. Mm-hmm. Jo. A ne? Ir ką, jis atsibodęs? Nu ne, nu krūtai. Mm-hmm. Tu, aš, pavyzdžiui, Rovino Atkinson nenoriu matyti kažkaip kitaip. Man ponas Bynas jisai ir viskas, žinai. O šiaip, tarp kitką, bjaurus jisai, kiek girdėjau. Nežinau, ar bjaurus, bet labai tipo, kad jisai... Nu, žinai, visi bjaurus. Nu, tai. Kai tu esi numeris vienas žinomiausias komedija bišas pasaulyje, aišku, kad tampi bjaurus. Užpista visi. Nu, tai ir apie mane, žinai, galvoja, gal, kad aš... Kad bjaurus jisai. Žinai, kad pakalbinsi gatvėje, aš jo. Visada būsiu, kaip balta meška apsirengė, žinai, pajokaus, jo, durniuk apsimes. Visoks būna, žinai, nu, tai... Tu, šachmatų tu atlūpsi. Jo, jo. Aš, aišku, draugiškas tikrai su žmonėm, tai prieina, pakalbina, tikrai viskas, okei, okay, draugiškas, kol moka. Jo, bet tikrai būna dienų, kur, nu, tiesiog aš rimtas savo užsisukęs dalykas ir, žinai, būna... Iš kur semiesi inspiracijos, kaip tu sakai, va, sėdi būna kartais prie balto lapo, bet yra kažką, tai kad tu, pavyzdžiui, žiūri, skrolini, kažkas, kas yra tavo dievaičiai kažkokie tai arba žmonės, į kuriuos tu lygiuojasi? Šiaip įvairiai būna, daug ateina inspiracijos, nu, paprastai, žinai, iš kasdienybės, iš kažkokių dalykų. Mano, kadangi daug komedijos yra ta relatable komedija, žinai, aš bandau tiesiog, nu, kaip ir daug kas dar, nu, bandai rasti, kas suvokiama būtų žmonėm. Tai ir mano gyvenimas ir nėra kažkoks išskirtinis, aš ir gyvenu, žinai, kaip įprastas žmogus didžiaja dalim, tai kažkaip bandau surasti, kas čia jokinga, ką galima kažkaip akcentuoti, hiperbolizuoti, paversti. Žiūriu kitų kurėjų turinį irgi, nu, vat, inspiruoja, analizuoja, kapstausi po praeitį, tai vėlgi... Lietuvių žiūri, pavyzdžiui? Kažkaip vat, linkę nemažai kurėjai čia Lietuvoje pasibėjau sakyti, žinai, o aš nežiūriu lietuvišką turinio, aš kūsinai, lyg čia, žinai, būtų kažkoks turinys šūdnas, bet tikrai yra neblogo turinio ir aš pažiūriu, man čia įdomu, aš jo, panagrinėjau ir lietuvišką. Kas tau patinka, ką tu žiūri? Lietuvoje? Tai aš... Ką žiūriu, tai kas mano mėgstamiausia kažką kurie, tai aš su jais ir dirbu dažiai. Nu, iki to nukeliavau vat, per okay. gyvenimą. Tai Viktoras visada labai patiko ir vat, dajam iki to, kad manau, kad puikus duetas esam. Bartuševičius vat, irgi labai gerai sutariam, irgi visada patiko turinys. Tai bijojo. Esi kažkur minėjęs, kad žmonės nori matyti prastesnius už save ir iš to pasijuokti. Mes kalbėjom truputėlį pradžioje apie tai, kokiu būdu, ta, supratai, mes irgi aptarėm, o kaip išsigrininti personažą ir kaip tu manai, kodėl žmonės mėgsta juoktis iš paprastesnių už save? Kaip tu manai, kaip taip yra? Nu, tai tiesiog kažkaip paprastai jie pasijuokti. Nu, bulinimas čia yra jau teoriškai, kaip tu galvoji? Aš nežinau, pasijauti vis tiek geriau. Nu, atrodo, nu, vat, irgi yra tas... guilty pleasure, žiūrėti daugumai tik tokie kažkokie, žinai, laivus, kurie tenais kažkaip prastai... Failina kažką, jo, jo. A, arba tuos... Jo, na, bagiukus visokio, žinai, žiūrėti, prasme, nu, kažkodėl žmonės pasitenkina tuo. Aš ir pats save prigaunu, kad aš žiūriu tos laivus, kaip jie tenais iš savęs... Dergiasi, ne? Jo, dergiasi, bet kažkas įtraukia. Ir tikriausiai, nu, čia nėra gražus dalykas kažkoks, bet tikriausiai, nu, vat yra, tada jauti pasitenkinimą, kad, a, aš esu protingesnis, geresnis, normalesnis ir aš nesu toks liūrbis, toks nevykėlis, žinai. Gal kažkas tokio. Ar sunkus darbas yra juokinti žmonės? Aš esu daug kartų kalbėjęs ten su Stonku, mane, kai stand-upą daro, arba Katleriu, jie labai stipriai pergyvena prieš stand-upo pasirodymus, nerimauja, jaudinasi, kad žmonės juoktųsi, kad pavyktų, kad liktų patenkinti ir panašiai. Kaip tu vertini savo sferos darbą? An kiek jisai sunkus yra? Pradžioje, tai, vat sakau, kai nebuvo jokių įsipareigojimų ir visiškai laisvai tiesiog dirbau ir šone dariau kūrybą, tai tikrai atrodė, kad labai paprasta ir viskas čia labai gražu, tiesiog juokinu žmonės ir panašiai. Bet su laiku, jo, atėjo tas, kai ir auditorija užaugo kažkaip labai toks atsakomybė, žinai, užaugo kažkokia, galbūt kažkiek ir aš pats savo tiesiog apsikraunu tą atsakomybę, ne kiek reikalautų iš manęs žmonės. Bet gal ir pats užaugo, sakykim, taip, nebesinori. Jo, nu tai yra kažkokius užsimetus savo... Kažkokios vertybės, kažkokie rėmai, kad, nu, vis tiek nenori, aš bent jau nenoriu kažkaip suerzinti žmonių, žinai, noriu tiesiog kažkaip
dažniau, žinai, bandai, nu, kažkaip prisitaikyti, bandai žiūrėti, kad ir tau tikrai nuoširdžiai būtų jakinga, kad tu galėtum daryti tą darbą ir gerai padaryti, bet ir žiūri, kas auditorijai tiktų, patiktų ir tiesiog kažkaip dirbti. Taikyti, ne? Jo. Tai nėra. Nes kaip tas muzikantas šaudo savo gabalus, taip ar jūs dabar čia mane mylėkit, tu esi tas, kuris nori patenkinti savo auditoriją, ne? Jo, aš kažkaip kalbuosi su auditorija per turinį. Nu, ta prasme, žinai, aš tiesiog kažkokį padarau ir žiūriu, kaip reaguoja ir tada kažką nuo to gal keičiu. Tu apie Viktorą užsiminėjai, kaip atsirado jūsų duetas su Viktoru, vat klausia Agneta Brauklytė. Kaip sugalvoji iš vis pradėti dainuoti su Viktoru? Jo, kaip susipažinoma, ne, dar iš pradžių. Jo. Tai buvom Instagramo tie draugeliai, žinai, kur tiesiog susifollowinė, man patiko jo turinys, jam patiko mano. Ir tiesiog pasilaikindavom ir tiek. Ir tada per vieną naujaką barelį susitikom Vilniuj ir kažkaip vat, pašnekėjom labai smagiai. Ir tada kažkaip jo, pradėjom bendrauti, kad reikia padaryti kažkokį kolabinį dalyką. Ir buvo tuo metu karantino pradžia, kur labai griežtai viskas, tai mūsų pirmas skečas, pirmas kolabas buvo nuotoliniu būdu. Dabarsime, aš sufilmavau iš savo pusės, jis į savo ir tiesiog sulipdžiau tokį. Ir tas, ir kaip davosi? Labai gerai nuėjo, labai gerai nuėjo. Ir tada nu, pajautėm, kad šiaip labai panašiai mastom komedijoje. Ir jo, ir kad geras duetas gali būti. Ir tada pradėjom kažkaip darbuotis, pradėjom šiaip bendrauti, tai dabar labai gerai esam draugai. Na, atsiprašau. Tai mes vat, labai tikrai panašiai mastom komedijos tema. Ir labai smagu kažkaip abiem kūrybinti. Mes labai atsidavę irgi, tai yra meilė komedijai tiesiog, tas vienyje ir nu, labai enjoyinom mes tą kūrybinį procesą, ten tokie strikinėdami, jo, čia taip užsukti, jo, ir taip nagrinėjom irgi tai žiauriai rimta ir jo, kur atrodo labai daug slepiasi po to, ką pamato finalinis žmonės, nu, kad mes labai apgalvojom kiekvieną kampą. Ir daug laiko tam atiduoti, ne? Taip pat ir ką, ir taip kurdami sugalvojot, kad reikia padainuoti? Jo, aš esu kažkada padainuodavau taip Instagram'e ar ten YouTube'e irgi esu kažkokiu ten pasidaręs su komedijiniu, man labai patikdavo tas formatas, aš labai šiaip stebiu užsienio tenai susokius ir panašiai, kur komedi dainus yra, man patinka tas formatas. Ir aš ten darydavau pasiemų ten kokį Mad Money gabalą ir jo kalė, visi geria, visi pučia, žinai, ir kažkaip tai perdami. Tai mes nuo to atsimušę padarėm OG versioną dainą Opa įkryto, kaip boy bandą sudainavom, irgi labai žmonėm patiko. Visi prašė ten pilnos versijos ir tada kažkaip priėjom prie to, kad nu, mums reikia padaryti gabalą kažkokį pilną. Ir padarėm Jūrą bangoje, Šūdas plūduriuoja. Vitalijus klausė, kaip gimė daina Šūdas plūduriuoja? Ilgai rašėt? Viskas užtruko nuo rašymo iki išpildymo gal 2 savaitės, kas nu netrodo ilgai, bet komedijų yra tas, kad bandai galvoja ir esmė nu ta pirminė aiški idėja, o po to jau tenais lyriksai ir panašiai jau yra malonesnis ir lengvesnis procesas. Tai mes labai, vat, ta sunki buvo pradžia, nu, vat, nuo kokia turėtų būti ta daina. Gerai, darom apie vasarą. Vasarą, gerai, kas vasarą važiuoja ir panašiai. Ir priėjom prie labai daug yra, žinai, Lietuvo, ten lietuvaičiai, bernužėliai, du karaliai ir žemaitukai buvo gal labiausiai inspiracija. Ir galvom, gerai, reikia vat tokį, reikia tokią gražų nuglaisytą, kur tiesiog po jūryje einam ir kad būtų žodžiai kažkaip nukrypsantys į komediją, žinai. Jo. Per kiek laiko, tai o klipą filma, nu, ta prasme, draugai tiesiog sufilmavo klipą, jūs patys įsirašėt ir tu sumontavai? Jo, aš montuoju dažniausiai, ten radom Klaipėdoje kažkokio operatorio, tai vat jisai tenais puikiai sufilmavo, tada pas Justicius mes įsirašėm gabalą tenais, viską instrumą jisai sukūrė ir jo, ar tai pasimėjo. Klausyk, dažnas YouTuberis sako, kad nežiūri ten teliko, ne, kaip mes dabar kalbėjom, kad nežiūri lietuviško turinio, tai nežiūri teliko apskritai. Kaip tu galvoji, dabar anksčiau būdavo vienintelė medija televizija, ten turbūt teleradijas, ar ne, dabar daug dalykų labai išėjo į YouTube, išėjo į Instagramą, tą patį TikTok ir taip toliau ir panašiai. Kaip tu galvoji, kas turi nutikti televizijai arba žiūrovams, kad tie visi žmonės talentingi, kurie kuria savo, pradėtų kurti telikui? Nu čia sunkus dalykas, nes nu vis tiek atrodo, tai telike, kas dabar vyksta, tai jie tiesiog prisitaiko prie auditorijos, ko nori. Nu tai atrodo, nu iš tos pusės žiūrint, tai jie nieko blogo nepakeitė ir nieko nepadarė. Nu tai daro kaip pagal peržiūros, kaip žinai, to, kur reikia, serialo, jo, nu, tai filmas, vat, nebent ar kažkaip
įnešti daugiau tų writerių, visokių šviežių, galbūt vat, komikų, kurie dabar stipriai dirba prie rašymo komedijų ir panašiai, ir galbūt iš to gimtų kažkokie projektai, kurie ir pritrauktų internetinę auditoriją. Ką tu, ką tu žiūrėtum, kad jeigu būtų per teliką? Kažkokią laidą komedijinę, panel show ten, pavyzdžiui, nu, vat, kaip Antanas Sadauskas daro, žinau, kad meluoja ir panašiai, vat, kaip apsimtų komiką ir padarytų tokią telikinę, manau, kad tikrai būtų geras dalykas. Ir serialą kokį, manau, tikrai būtų galima padaryti gerą kažkokį, bet irgi aš kiek patyręs, kiek nu, vat, su rašytojais komedijos, irgi atrodo, nu, reikėtų tikrai, kad komikai rašytų tai, o ne tiesiog kas jau pridaręs filmų serialų, bandytų komediją daryti, žinai. Bairiukus rašyti pradėti, ne? Per nužudimų. Klausyk, o ką veiki dar be pokštavimų, klausiu Sandra Mackevičiūtė, kokia graži pavardė. Man mama sakydavo, sunelį, aš kai radijoje pradėjau dirbti, sunelį, fainai, jūs ten pažvengiat, pajokavote, o kada tu tikrą darbą susirasi? Tau sakydavo taip tėvai? Kažkaip palaikydavo tėvai. Iš pradžių nesuprasdavo gal ką aš čia darau tą kūrybą, bet ilgainiui tapo didžiausi fanai. Tai ten, kur grįžtų namo ir mama neturi Instagramo, ir per Smart TV tiesiog mano Instagram, žinai, dalykų žiūri. Arba grįžtų gimtinę ir tiesiog girdžiu, kaip mama kitam kambarį naktį mano video repeatina, tiesiog žiūri. Tai nu, ten visiškai fanai, jo. Nu, jie didžiuojasi tavo turiniu, aš manau. Nu, jo. O šiaip, kas... Tai nereikėjo tau, pavyzdžiui, darbo ieškotis kažkokio tai papildomą? Tu esi dirbęs paprastų darbų? Esu. Aš studentavimo metu įsidarbinau į rūbų parduotuvę Akropolį, tai ten pasidarbavau ten nepilnus metus. Tai irgi nes buvau tikrai mažai matęs gyvenimo kažkaip, nu, vat, į Vilnių atvykimas iš Kupiškio buvo big dalykas, toksai, žinai. Ir, nu, man reikėjo išmokti kažkaip komunikabilumą, tai ten buvo visai naudinga, reikėjo kalbinti mums žmonės, žinai, tenais patarnėti ir panašiai. Tada įsidarbinau į radiją, tai radio centras, IPFM'as, aš ten dirbu, praktiką privalomą atlikau ir tada įsidarbinau. Tai tenais irgi filmuodavau, atlikėjus, montuodavau, dizainus kurdavau ir panašiai. Irgi mano ten jau labiau į sferoje būdavo dalykai, bet, nu, va, ten padirbau irgi ofisinis darbas, žinai, trys metai gal keturi. Ofisinis darbas tipo radijoje turiu menį, bet toks, kur darbas, kad tu turi dieną žinos tiesiog eiti į darbą, turiu menį, ne? Nu, bet ir, tai... jo, bet ir darbas mano ten buvo, nu, ta prasme, aš nevedėjas buvau, tai aš tiesiog dirbdavau, ten kurdavau dizainus ir panašiai, ten nuo 8-5. Patikdavo tau, pavadinkim taip, toks standartinis veiklos periodas? Nu, radijoj vis tiek įdomu buvo, nes į mano sferą kažkaip labiau į tą, ką ir studijavau, žinojo, tai... Ir šiaip daug žvaigždžių ir panašiai, tai man tas būdavo tikrai ta pradžia labai įdomi. Irgi labai daug pasiėmiau visokiausios patirties. Tik jau tada, ties gal trečiais metais, jau supratau, kad iš čia nebegaliu lyg ir kažko dar pasiimti daugiau savo. Ir tada paraleliai jau pradėjo labiau sekti su kūryba. Ir toksai galėjau, atrodo, ten Viktoras man sakydavo, kad kodėl tu neišeini iš darbo, tu jau gali. Aš turėdavau ten daug jau palyginus sekėjų, bet kažkaip... Nu, tas kuklumas kažkaip nedras atrodo, nu, vis tiek tas šokti, išeiti iš darbo ir tiesiog taip tuščiai dabar bandyti pilnai dirbti vat, prie YouTube'o, tai truputį bijojau, užsidelsiu, bet kažkaip... Bet viskas pavyko. Pavyko tas perėjus. Dabar toks Instagramas yra tavo vienas pagrindinių darbų. Palygink algas nuliais, kiek nulių daugiau yra Instagram'e? Negu prieš tai... Nu jo. Nu, kiek radijai tu gaudavai? Nuo 600-800? Panašiai. Nu, jo, kažkas tokio. Su drabužiais dirbdamas gal panašiai irgi kažkas tai būdavo. Kažkas tokio, jo. Nu, tai nulis prisideda. Nulis prisideda, mėnesinė pabaigoja, ne? Kaip tu galvoji, į kur tai veda? Pavyzdžiui, daug kas sako, čia tas burbulas turėtų sprogti Instagram'e, tos kainos toliau nesilaikys. Aš dažnai kartais, kai man pasako, kartuoju visą laiką tą patį dalyką, kad susikūrė tas Instagramas kaip nauja medija ir pardavimų kanalas. Telikas, radija yra social media. Kaip tu atrodo, kaip čia viskas yra? Ar sprogs tas burbulas apskritai? Žinai, nu, kad tenais jau šnekėjom, atrodo, prieš kelis metus viskas, nu, jau turėtų jau kažkaip baigtis ir su tais influenceriais ir panašiai, bet, nu, nežinau, tai auga įkainiai, jo, tai toks, nu, tikriausiai, kad nelabai. Nu ir irgi kažkaip keisis, kažkas adaptuos, reikės adaptuotis prie kažko kito formato, kitos platformos, kažkaip kitaip monetizuoti, nu tai ieškosim sprendimų, jeigu kažkas... Paspręsim.
Lukas klausė, kaip Lietuvos komedijos atstovas, ar manai, kad Lietuvos stand-up be keiksmažodžių, kas antram žodyje, nebūtų jokingas? Apskritai kalbu, nebūtinai apie tave asmeniškai. Mano šiaip turinys dažniausiai yra be keiksmažodžių, bet nėra, kad aš visiškai nuo jų atsiriboju. Aš suvokiu, kad tikrai kartais laiku ir vietoj riebų keiksmažodį mes labai tinka, ypač komedijai, kai komedijai labai svarbu yra nuostaba nustebinti žmogų. Tai taip netikėtai šauni kažkokį riebesnį žodį ir tai labai suveikia. Bet kai tu kas trečia va, užkamšai kažkaip sakinėje žodį, tai nu, tik, tiesiog per daug yra mano kažkaip... Aš manau, kad kuo daugiau keiksmažodžių, to geriau. Šiuo jungtukai, normali kalba. Yeah. Dovilė, kurios užsienio arba Lietuvos asmenybės jums yra autoritetas? Nežinau, čia jeigu taip apie kūrėjų šnekant, tai užsieninu ten yra, pavyzdžiui, Bob Burnham man labai toks grinais ir daro komediją muzikalę per dainas, tai toks nihilistinis bičiukas, bet man labai kažkaip susitapatinu su juo, ar man labai patinka toks, kur nu, viską išžiūrėjęs, išvalgęs, prisipirkęs ten merčio knygų ir panašiai, žinai, toks, kur nu, labai dievinu jį. Tai toks, nežinau, čia autoritetas ar neautoritetas, kaip įvardinti. Taip gaunasi? Nu, tikriausiai. Tai yra ten skečių kūrėjų, kažkokių ten Key & Peele ir panašiai tokia klasika, irgi labai ten peržiūrėjęs daug kartų. Įsigilinęs tos į šitą reikalą. Švyturys nealkoholinis mūsų laidos partneris klausė tavęs. Ko nenorėtum antrą kartą pakartoti? Antrą kartą. Nu, kažkaip... Lyg ir tos visos patirtis, kurias aš turėjau, jeigu iš kūrybos pusės, nu, tai jos nu, vis tiek pasiėmė kažkokią naudą, žinai, sunku pasakyti, dabar tikrai neturiu kažkokią atsakymą. Tai yra kažkokių, net negaliu konkrečių pasakyti pavyzdžių, kur kažkas netai pavyko ar panašiai, bet nu, iš to tada pasimokai, kad kažkaip kitaip reikėtų daryti. Nu, neturės baisių patirčių, nežinau, tada galim supaprastinti, kritęs su lėktuvu antrą kartą nenorėčiau krizis, žinai, ten, pavyzdžiui, ten šokęs iš aukštai su oro balionu skridęs nepatiko. Nu, paprastų va... žemiškų dalykų. Nu, ne, ne, kažkaip... Ne, ne. Ramiai tavo gyvenimas eina. Jo, jo, ganėtin ramus ištiko. Klausyk, ilgą laiką buvo vienišas vaikinukas ir sakai, kad tau merginos nereikia. Aš sakiau tai? Nu, kažko, vat, matai, iškasta informacija. Tačiau po to žiūrovai pradėjo tave matyti su mylimąja Rūta. Kaip jūs susipažinot? Tai tu negėjus pasirodo? Ne. Pas mus čia ateina, žinai, visi, kaip čia, iš pažinties. Nu, kaip Rūta atsirado, papasakok. Aš turėjau gyvenimą tokius gal porą gepų, kur po 3 metus vienas buvau. Ir jau buvo... Kodėl jie buvo? Aš nežinau, vieni buvo toksiški santykiai ir labai kažkas. Tu buvai toksiškas? Ne, aš. Jinai tiesiog su savo eksu susitikinėjo, tiesiog, nes draugas geras, o jisai ją toliau mylėjo, žinai, ir aš toks, nu, taip jau vyksta, žinai, bet bandžiau ultimatum. Toks tas linksmasis gyvenimas. Tai nežinau, kažkaip aš labai naiviai tikėjau, kad aš galiu atrasti savo žmogų. Ta prasme, kad nu, ne viskas apie išvaizdą ir panašiai. Ir aš galvojau, kad nu, vat, humoro jausmas man yra labai svarbu, kad būtų paspana. Mergina, kad suprastų ar mokėtų juokauti irgi? Kad suprastų tinka, bet jeigu moka juokauti puikiai. Ir vat, taip naiviai gyvenau ir pavyko. Ir išlaukiau vat, tos vienintelės. Moka gerai juokauti nai? Jo, labai. Prajuokinant tave, nustebina? Labai jo. Tai nuostabu. O kaip susipažinant su jam? Per programėlę iš raidės T, spėk. Tiesiog per Tinderį susiradai mergą? Per TikToką. Ai. Na, tai? Okei, tu ją pamatėjai TikToke. Jo, tai vat ir pamačiau, kad jinai ir darė ten tuo metu komedijinį truputį turinį. Okei. Kas tokias vidas, taip paprastai. Ką tu, laikin pradėjai, aišku? Jo, aš toks žiūriu, okei, man patinka tavo veidas ir man patinka tavo komedija. Ir bodys tieko. Jo, tai toks, kur iš pradžių pasyviai laukiau naujų TikToko, kur balsas pasigirstų ir panašiai, žinai, tiesiog tokių dalykų. Ir žiūri, mane followino, aš tada ją pafollowinau, tada mėtėmės TikTokai, žinai, tiesiog, ir toks galvoja, kažkada reikia tą račnyką užtraukti ir, nu, tai iš kur esi, žinai. Pavežt? Ja, tai nuvarėm, va, tai pasimatymą. Tai ką, nu, iš kur esi, jinai irgi ten kažką susirašinėti, kur nu, varėte pasimatymą? Į Gringo barą. Mhm. Ja. O ką toliau? Tada iš Punko barą. Ir tada visi skirsim tvarkingai. Tvarkingai, namo. O kada jau toks jau buvo, kad jau pas kažkas nakvojo? Kaip ta vyko diena?
Nu, gal čia buvo koks, nežinau, penktas gal pasimatymas. Jo. You take it slow, kaip sakai. Jo, jo, aš pats niekad nepušinu ir tiesiog bandžiau nuskaityti ją ir žiūrėti, kaip ten viskas. Pinks. Penkių pasimatymų reikėjo. Nesakė, kad jau per antrą buvo pasiruošęs. Šiaip nešnekėjom, bet buvo ten gal trečias pasimatymas, kai jau tenais pasilaižėm, žinai, palidėjo namo ir panašiai. Ir toks tik po to buvo, ai, gal aš čia dabar galėjau, nors kur išgėrė, yeah. buvo normaliai, gal dabar galėjau, žinai, kažkaip parodyti savo namus. Jinai tave palidėjo iki namų. Ne, aš jį palidėjau, aš jį palidėjau, bet galvojau, kad gal vis tik galėjau. Nu, Safai, čia tu gyveni. Yeah, tai, yeah. Čia aš gyvenu, pasilaižom. Tai ačiū, kad Rūtą palidėjai, iki. Yeah, yeah. Rūtą tokia stovi. Tai net vyną nepakviesi. Neturiu. Liam, aš nenustemčiau, jeigu tai būtų tau nutikę. Toks mielas labai, žinai, kaip būtų, tipo, ne iš blogos valės, bet, tipo, nu, kaip čia labai, taikiai galvojantis bičas, žinai, kur. Klausyko, tavo draugė, sakai, kūrė tu jokingą turinį, jos Nikas buvo kiaulydė. Yra. Ir yra dar, ne? Ko vienas iš kito jūs išmokstate? Ką vienas kitam patarėt ar pildot? Tarkim, kurdami turinį, jinai tau yra tam tikras, aš nežinau, gal kompasas arba ten kažkoks redlinas, iki kurio tu ten sakė, nežinau. Jo, pastaruoju momentu labai patapo tas kompasas, nes seniau viską darydavau tik tai vienas ir neturėjau open mic ar kažkur įsibandyti, žinai, bairių ir panašiai, ir toks tiesiog keli tą turinį ir tikėsiu geriausio. O dabar, nu, vat, yra žmogus šone, kuris irgi pagal mane labai turi gerą ir panašų humoro jausmą. Ir, nu, dabar jau netgi per daug taip ant kiekvieno kampo, žinai, klausiu, nu, ar čia geras stories Instagram ar panašiai, žinai, ar šitą keltą ar ne. Tai jinai man labai padeda ir kūrybinti, ir kai ten raustose dalyvavau, vat, prieš Viktorą irgi parašė į raustų, parašė kelias geros ir pafilmuoja, tai, jo, puikiai. Mokė algą? Nu, nesiskundžia. Kiek laiko jūs kartu jau? Vasara bus 2 metai. Planuojams vis... čia su ją savo gyvenimą, kaip galvoju? Nu, taip visai ramiai jaučiuosi, jo. Mes apsigyvenom gal ten po mėnesio kokią, tai visai staigi, jo, bet toks, kur, nu, galvoju, vis tiek kažkaip metai jau eina, žinai, atrodo, nu ką čia įsikalinėti, nu, reikia to buiteko pajaužina ir suvokti, nu, ar tavo žmogus ar ne, tai kažkaip. Greitai išsisprendžia. Tai supratai, kad tavo? Jo. Dėl ko dažniausiai pykstatės? Šiaip mažai pykstamės, aišku, yra buiteko, kad aš kažko galbūt ten ne tiek pasitvarkau, kiek jį norėtų ir panašiai, bet aš tiesiog, aš pratęs, žinai, kažkaip tą mėgstynį nuo kėdės pasimt po savaitę, žinai, man kažkaip taip aš pratęs gyventi. Bet moterim yra kažkas trukdo, aš irgi nusiemu treningus, aš jos pasidėjau virštinį lentyną, reiškia, aš jos dar užsidėsiu, nu kažkada, bet ne dabar, tiesingai. Dar vat yra, irgi, kadangi jinai turinį kūrė ir jinai irgi atsidavus tam ir jai labai patinka, tai nu kartais skiriasi mūsų tas suvokimas ir atrodo kartais aš taip noriu, žinai, iš patirties sakyt, kad nu šiaip geriau būtų taip kažkaip daryti, ar ne, ir jin gal sunkiai dar kol kas priema tą vat kritiką kažkaip. Patarimus tokius. Jo, tai tokia, nu jinai išvertai šitas... labai tiki savim, žinai, okay. Ir tada tokia, nu okay, tu savo daryti. Nes tu būna sakai, šitas žinok nepaeis. Ne? Nu, kažkas panašaus, jo, jeigu tai. Klausyk, kas svarbiausia geriausios santykiuose yra? Nu, aš sakyčiau, sakau, man labai svarbu humoro jausmas. Tai nereiškia, kad poroje ten būdu turi būti komikai, žinai, bet ta prasme, kad vat, eiti per tuos gyvenimo sunkumus kartu ir mokėti pasijuokti ir palaikyti vienas kitą, nu, žiauriai padeda, nes nu, visi daugiau mažiau jokam gyvenime, kad kažkaip išsisukti iš kažkokių nejaukių emocijų ir panašiai. Laura klausia tavęs, ar tavo mergina mielai sutinka dalyvauti video filmavimuose, ar visgi tenka ją įkalbinėti ir kitai motivuoti? Sutinka. Vis dažniau, nu, iš pradžių jinai kukliau jautėsi, nes ji kokią daro komediją, tai ten nėra gal vaidybinė labiau. Aš pastatau į savo kažkokius kečiukus, kurių ten turi kažką vaidinti. Tekstukas, emocija. Jo, tai, bet nu jai įdomu, jinai tai pasikuklina, pasispardo, nu, kad, o, nežinau, čia ar patinka, žinai, bet nu viskas fainai gaunasi ir... Pažiūri rezultatą ir patenkinti. Jo. Nauja mūsų laidos rubrika. Atspėk, kas rankose. Nu, kažką intriguojančio, prašyčiau. Kieno čia sėklydės man idealina pateko, bet kadangi 3, tai suprantu, kad... Okei, kas čia? Man atrodo, psichologai turi tokius dalykus, kad galėtų užhipnotizuoti tave. Tu nebenori valgyti, Olandai.
Tu nebekada nebebūsi halkas. Tu visada pavalgysi 80% ir tik sveikai. Gerai, nevyniosi į vatą. Čia bus, manau, analiniai reikaliukai, ne? Vaginaliniai kamuliukai. Čia yra vaginaliniai kamuliukai treniruotėms. Dabar atrodo kaip kaušiukai. Fantazijos.lt. Tokie ir daugiau. Nenustok žaisti Fantazijos LT. Aš turiu tau dovanų, klausyk, jai irgi, manau, turi dovanų. Čia per pastarąsias savaitės vienas didžiausių maišų, koks tai yra buvęs. Okay. Turi seksų žaisliukų gyvenime, turėjęs esi? Ne. Nesi. Tai bus įdomu, nauja patirtis. Būkite. Pirmiausia, tai pristatysiu tau kortom, gal pažaidžiat kartais. Tai ar vieni ar su draugais, paprastos kortos, čia yra fantazijų su pozom. Toliau turiu... Čia nepatogus klausimai Fantazijos LT paruošti. Čia yra toksai stalo žaidimas, kuriame yra užduotis ir klausimai. Pažiūrim užduotį. Daryti nereikės, bet okay. paskaityk. Davai, kokią nors. Davai. Kas parašyta? Na, šitą pusę. Aš sugalvosiu ir ant lapų užrašysiu šio vakaro baigties scenarijų. Turėsi paklausti mano norams. Okay. Tinka. Tinka. Būna taip, darot? Nėra plainam ir panašiai, bet manau, kad... Jo, Pais. Davai dar vieną. Čia klausimas dabar. Klausimas, gerai. Irgi ne ta pusė. Kiek metų to buvo, kaip pirmas iki patyrį orgazmą? Patyrį jį žaidimo su savimi ar sekso metu? Nu... Nu, safukai. Tai klasiškai. Kai supratau, kad... egzistuoja masturbacija kaip dalykai, žinai, ta prasme. Jo. Kiek tu buvo, neatsimeni? Nu, tas pirmas gal buvo, ar ten kokių 13-14, žinai, kur toks jau supranti, kad veikia aparatas. Nieko kad... nėra geriau už tą pirmą kutuliuką, kur tu gauni ten. Tavai tūkstantis po 11 nakties, žinai, kur tiesiog. Ar kompą turėdavau? Užsivedė romantus. Aš prisimenu, kad net ko, žinai, kad būna nuo čia iki čia nutirpsta viskas. Ir... Didžiausios dovanos. Okay. Seniukai. Jėga. Va tai va. Jėga. Masažuoklis. Planet Wonder. Puikiai, puikiai. Žodžiu, rimtas masažuoklis. O, toks didelis. Seniukai, čia... Čia labai didelis skaitas. Ne, nu čia niekur šito dėti nereikia. Jo, jo. Čia priglaust reikia. Supratau. Priglaust. Bet kam tada toks didelis jisai? Nu, čia dviem rankom turėsiu sulaikyti. Jo. Ir tiesiog brūžim. Nebūtų... Aš nežinau, kaip veikia tie žaisliukai. Brūžins nereikės, nes įvarysi rakštį. Švelniai priglausk. Gerai. O aparačiukas didelis dėl to, kad galingas. Gerai, gerai. Žodžiu. Nu, nes tu bičas galingas esi. Tai tavo moteris pripratus yra prie galos. Nu, tau čia žinai. Tai va, viską tau netrukus atiduosiu. Kai atsakysi klausimą. Fantazijos.lt mūsų laidos partneris klausiu tavęs. Keiščiausia vieta, kur esi masturbavęsis. Masturbavęsis, mėlynės seksas. Mhm. Keiščiausia vieta. Bet, nežinau, dabar galvoju, ne, mašinoje tik seksas buvo. Keista, kad būtų mašinoje tiek užsidaręs. Žinai. Aš nu, turbūt, kad žiūri... atitol, žinai, tėvų nu, mašiną tiesiog. Ne keista. Aš manau, kad nu, jeigu ten užsimanai, špinčpilį, pakrapštis... Ne, neturėjau ten apart tokių, kai tiesiog kambariokai šo, nežinai. Tiesiog daug paprastai. Senė, aš turėjau tokio awkward, žinai, kur kažkaip, tai aš atsimenu, man buvo gal 16 metų ir aš vienam ofise buvau būdintis, žinai, ir blėt, ilgai būdėti reikėjo, gal 12 valandų, tai kažkaip nuo 10 ryto iki 10 vakarų, dvi pamainas. Ir aš sėdėjau, žinai, kur taip pažodį, pavalgai pietis ten, tipo, o telefonas neskamba iš viso, ir nieko nereikia daryti. Nu ir tada galvoju, vidurį dienos toksai, pabac, ką neturėjai niekur kažkokio tokio? Mane brolis buvo prigavęs at vieną kartą. Jaunesnį brolį turiu, kur tiesiog... A jis vyresnis ar jaunesnis? Jaunesnis. Ir aš toks tiesiog prie kompo sėdžiu ir jisai kitam kambaryje, žinau, kad jis namuose, bet kitam kambaryje. Ir jaučiu, žinai, toks, kai pasiruošia masturbacijai, tada labai jauti visus garsus, žinai, jiems geriau, nieks geriau užklauso, nedirba tuo metu. Ir aš toks, nu gerai, pradedam ten žiūrt, pritildę, žinai, kur dar, kad decibelas bent vienas būtų, kad tu girdėtum vaimanavimą šiek tiek, žinai. Veiksmas. Jo, ir toks dirbu kažką, ir į kambrį ateinu, aš toks, ką tu čia virusų šitų prikišai į kompą, kas čia per nesąmonę? Ant ir užpuolį iš karto? Ant jo, nu tipo, ką, kodėl man čia išmetė kompiuteris nesąmonę, žinai, iš tas. A, geras. Gera gynyba.
Jei viskas nukryptų link BDSM, ar labiau norėtum būti dominuojantis ar paklūstantis partneriai? Aš kažkaip dažniausiai taip ir teko man labiau gal dominuojančiam būti, tai gal tokioj... Gal kaip tik būtų įdomu, kai tą išbandyti, žinai, pusę, bet jo, gal visai padominuočiau. Ponios ir ponai, stebėkit, žiūrėkit ir sekit. Šiandien pas mūsų svečiuose buvo Laurynas Safas Safuelis Safoliauskas. Taip? Taip. Aplodismentai didžiausiai. Ačiū. Ačiū. Ačiū už atvirumą, nuo širdumą. Opa. Šaunuolis. Va, turėsi gražų, maišą vaikštį parduotuvę. Gerai, labai gerai. Neprailgo, nepavargai? Ne, fainai, gerai, labai. Gerai, fainai, ačiū tau. Ačiū tau. Fainai pakalbėjom. BetSafe kazino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai.